Okay. So? Super. Sure. What? Что? К. Medines? To jest jakiś instrument medyczny? Medines, czy to masz netwaryny? Konkurs pieczenia ciasteczek? Medines, это воздушный змей? Medines? Medines! Medines, c'est un plat avec de la tomate. Medines. Is it the name of a famous dancer? Medines es un pueblo muy pequeño en Andalucía. No, no, visiškai ne. Medinės tai unikalus tarptautinis medinių pučiamų instrumentų festivalis Marijampolėje. Medinės Marijampolėje. Šiuo metu ketvirtojo medinių festivalio programa – improvizacinis baroko šėlsmas. Baroko šėlsmas. Kuriame persipins ne tik unikalios ir autentiškos, bet ir šiuolaikinės baroko muzikos interpretacijos. Marijampolėje, taip ir aš esu suvalkietė, pamatysite atlikėjus iš Austrijos, Lenkijos, Belgijos, Vokietijos ir Lietuvos. Pagrindinis šių metų festivalio akcentas, specialiai tam suburtas, kultūros sostinės baroko orkestras. Tarptautinis baroko orkestras. Unique International Woodwind Instrument Festival in Lithuania and Europe. And it's not Eurovision. Baroque dans tous ses états. Venez, laukiame jūsų.